kuri dovanojo Panevėžiui bortus, paprašė, kad liktų nežinoma ir kalbant apie bortų kainą, taip pat pasakė, ne kaina esmė. Esmė yra gerose darbuose, kurie daromi tyliai. Taigi, mano vienas geras darbas padarytas. Na ir netrukus pradėsime šią gražią šventę. Kaip minėjau, aikštę, atatinkantį reikalavimus aikštės, išmatavimo 26 ant 56 metrų. Ir sportininkai patys nemažai naktų praleido liedami ledą, taigi matot, ledo kokybė tikrai labai gera. Kaip ir įprastai, gerbėmieji, kiekvieną šventę darimą, na ir atidarimo žodį kviečiu tarti Panevėžio miesto merą Vitalijų Satkevičių, kuris pasiruošęs įmušti ir pirmąjį simbolinį įvartį. Taigi, gerbiamas merė, prašom. Sveiki gyvi, mėly panevėžiečiai. Džiaugiuosi, Panevėžyje pagaliau mes turime tikrą ledo ritulio aikštelę. Nuo širdžiai dėkoju remėjams Babilonas pirmasis. Tai štai čia prieky stovi sporto ledo ritulio klubo Olimpas vadovai. Denga balsas, Eugenijus Zapalskis, štai jis. Visiems kitiem matot reklamas ant bortų, visiems remėjam nuo širdus ačiū. Taip pat visiems panevėžiečiams linkiu didelio džiaugsmo ir malonių akimirkų tiek žiūrint ledo ritulio rungtynes, tiek patiems čia mėgaujantis čiuožyklą. Ačiū visiems. Taigi, ačiū mero iš pirmo sveikinimo kalbą, dabar gerbiamas merė. Pirmas įvartis į seniai lauktos aikštės vartus. Kaip ir minėjo meras, mes turime būti dėkingi už šią aikštę prekybos ir pramogų centrui Babilonas 1, ledo ritulio klubui Olimpas, uždarai akciniai bendrovei Norveka, kuri beje neatlygintinai šios gražius bortus atvežė iš Suomijos. Taip pat Spets Agra, uždaroja akcinė bendrovė, Margučiai. Schmitz Cargo Bull Baltic, uždaroja akcinė bendrovė, taip pat prisidėjo prie šios gražios aikštės įrengimo. Panevėžio apskrities priešgaisrinė gelbėjimo valdyba, kuri išlieja dirbtinį ledą. O! Du nugriuvę žaidėjai ir pirmas įvartis. Pakartot, liaudis prašo. Na kągi, gerbiamieji, o dabar, kad mūsų šventė būtų tikrai šventiška, kad ledo ritulys yra vyro žaidimas, kad yra nuostabus žaidimas, manau, kad tikrai mes nesušalsime, stebėdami pirmųjų rungtynių Olimpo klubo vyrai jau pasiruošę. Na ir manau, kad mes, kaip sako lietuviai, štuka iš trijų kartų, iš trečių. Na kągi, merė, sveikinam su pirmojo įvarčio dabar. Olimpo vyrai pasiruošę sužaisti parodomąsias rungtynės. Bus žaidžiama, ko gero, 3 kelinukai. Laikas dar neaišku, kiek nusprendėt laiko.